Lietuvos nacionalinis muziejus, kaip ir daugelis mūsų, šiuo metu gyvena karantino sąlygomis. Gaila, negalime susitikti su jumis nei parodose, nei ekskursijose, nei edukacijose, esame trumpam užvėrę duris. Tačiau šiandien mes jums siūlome susitikti virtualiai. Tokiu permainingu laikotarpiu bandysime išlikti užtikrinti. Trečiadienį kviesime į parodas virtualiai, o šeštadieniais į edukacijas. Lygiai prieš metus, lapkričio mėnesį, tapome liudininkais Lietuvai ir kaimininiam valstybėm itin svarbaus įvykio. Amžino poilsio Rasų kapinių koplyčioje atgulė 20 1863-1864 metų sukilimo vadų ir dalyvių. Minėdami metinės norėtumėm pakviesti į parodą, pažadinti Gedimino kalne rastų sukilėlių istoriją. Prisiminsime, koks buvo jų kelias į mirtį ir atgimimą. 1831 metais, įkūrus Vilniuje tvirtovę, šis pastatas, areštinės pastatas, tapo viena iš jų dalių. Iki tvirtovės buvo Chodasevičiaus dvaras, vėliau nusavintas ir 1838 metais pavirtas areštinė. Šioje areštinėje buvo kalinami ypatingi asmenys, dalyvavę sukilime. 1863-1864 metais. Tuo metu šioje areštinėje galėjo kalėti apie 280 kalinių. Kamerų iš pat pradžių nebuvo, buvo viena didelė salė, kurioje sustatyti gultai su tarpais, tam, kad galėtų prižiūrėtojai tarp gultų vaikštinėti. Nebuvo leidžiama tarpusavėje kalbėti kaliniams ir tai buvo prižiūrima tiesiog, kad nebūtų perduodama kažkokia informacija. 1850 metais iš grafo Čapskio atsiminimų mes jau žinome, kad šioje areštinėje buvo įkurtas 33 kameros ir 9 karceriai. Sukilimo metais šioje areštinėje kalėjo apie 1000 kalinių. Iš pat pradžių 1862 metais tik tai buvo kalinama iki 10 žmonių, bet 63 metai buvo pats pikas, kada šioje areštinėje suimti ir įkalinti sukilimo dalyviai ar tuo kaltinami asmenys buvo įkalinami. Kai kurie čia kalinami buvo vos keletą dienų, kiti praleisdavo ir keletą mėnesių ar net metus. Sąlygos šioje areštinėje buvo ne pačios geriausios. Kameros ne vienutės, jose kalinami buvo po keletą asmenų. Siauri langai, jokios ventiliacijos, kvapas latrinų ir tokio sudvisusio oro. Išeiti politiniam kaliniam į lauko išvietę nebuvo leidžiama. Pasivaikščioti kiemelyje taip pat nebuvo išleidžiami. Tokiu būdu buvo bandoma juos psichologiškai spausti. Dailininkas Pavlovskis savo atsiminimuose rašo, kaip jis buvo atvežtas į šią areštinę ir kokios sąlygos jo laukia. Tai prisiminimuose jis mini, kad buvo atvežtas į aukštą tvorą aptvertą pastatą. Į antrą aukštą metaliniais laiptais buvo palydėtas pas šio pastato prižiūrėtoją. Prižiūrėtojas atimdavo visus brangius daiktus, pinigus, nosines ir petnešas. Vėliau kalinamasis būdavo nusiunčiamas nuskusti barzdos plaukų bei labai trumpai nukirpti galvos plaukų, aprengiamas kalinio rūbais. Kameroje pasitiko tas pats jau minėtas prastas kvapas, mažai šviesos, kampe stovėjo kibiras išvietės. Pamena ir koks maistas buvo pateiktas. Tai papuvusi kopustienė, vanduo, duona. Iš 20 Gedimino kalne atrastų sukilėlių, būtent šiame pastate 8 sukilėliai paskutinėse savo gyvenimo dienas praleido areštinėje. Dabar mes esame Lukiškių aikštėje. Ši teritorija Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikotarpiu buvo priemiestis, kuriame 18 amžiuje jau buvo pastatyta Šventųjų Apaštalų Jokūbo ir Pilypo bažnyčia su vienuolynu bei ligoninė. Lukiškių aikštės atsiradimas yra siejamas su 19 amžiaus pradžia, kuomet carinė administracija nusprendė Vilniaus miesto plėtrą daryti. Ir 19 amžiaus pradžioje buvo pradėtas formuoti naujas reprezentacinis miesto centras, kurio ašimis ir tapo dabartinis Gedimino prospektas bei ši vieta. 1861 metais teritorija buvo sutvarkyta, joje buvo įrengtos turgavietės ir nuo to laiko tai buvo pagrindinė miesto turgaus aikštė. Tačiau šiandien ši vieta mums mena dar kitus, tik jau skaudžius 19 amžiaus įvykius.
Šitoje vietoje paskutinę savo gyvenimo akimirkas praleido 1863-1864 metų sukilėliai. Nes čia viešose egzekucijose jiems buvo įvykdytos mirties bausmės. Tiksliai nėra žinoma, kurioje vietoje vyko bausmės, nes bausmių pobūdis buvo dvejopas. 9 sukilėliai buvo sušaudyti, 12 buvo pakartų. Tačiau manoma, kad kartuvės galėjo būti pastatomos toje vietoje, kur šiandien yra daugmaž Aukų gatvė, o šaudydavo kažkur prie bažnyčio šventoriaus sienos, kad kulkos turėtų kur atsimušti. Buvo paruošti nurodymai, kaip turi būti vykdomos viešosios bausmės. Tiksliai nežinome, ar jų buvo laikomasi. Prieš paskelbiant nuosprendį, buvo 3 kartus mušamas būgnas. Paskelbus nuosprendį, sukilėlis buvo pervelkamas marškiniais, užrišamos akys ir jeigu jis buvo pasmerktas myriop sušaudymui, jis buvo pririšamas prie stulpo, kuris buvo pastatytas. Prieš šį tuomet išsirikiuodavo 15 kareivių ir karininkas. Likus 15 žingsnių iki aukos, kareiviai gavę ženklą iš karininko rankos mostų paleisdavo šūvius. Po egzekucijos kūnas būdavo čia pat įmetamas iškastą duobę, užpilamas kalkėmis bei smėliu. Viskas yra išlyginama ir dar pro tą vietą būdavo pravaromas raitų kazokų būrys ar kažkaip kitaip sutrypiama vieta, kad kuo labiau pažemintų. Jeigu kardavo sukilėlius, jiems taip pat buvo užvelkami mirtininko marškiniai, uždedamas gobtuvas, kardavo labai žiauriai, sukilėlį pakeliant, nuleidžiant. Taip kartas buvo ir Boleslavas Kolyška, o Eduardas Šeplinskis buvo kariamas už smakro, kad kuo daugiau pasikankintų ir kad žmonės matytų, kad jį gyvą karė, nes jis buvo labai prastos sveikatos, alpo, į kartuvės jis buvo praktiškai įneštas, galbūt po tardymų. Ta pačia diena, kaip Eduardas Šeplinskis, egzekucijos sulaukė ir Janas Bankovskis ir Janas Marčevskis, kurie į šią vietą buvo atgabenti pririšti prie vežimo sėdynės, šalia sėdėjo budelis, bet prieš tai jie buvo apvežti aplink visą miestą, susistiprintų kareivių konvojimi ir laidotuvių muziką. Tai reiškia, kad visas miestas gausdavo tą dieną, visur viešai buvo skelbiama be egzekucijas. Neveltui ši vieta buvo pasirinkta matyti egzekucijoms, nes tai buvo turgaus vieta. Kartais net ir egzekucijos buvo pasirenkamos specialiai turgaus dieną, kad kuo daugiau žmonių susirinktų. Buvo rašomi raportai, kaip žmonės reaguoja, kaip elgiasi sukilėliai. Rašoma, kad moteris rauda, alpsta, vyrai gniaužia kumščius. Po egzekucijos niekas kūno artimiesiems netiduodavo, o jie būdavo slapta iš čia išgabenami paslėpti. Šiandien mes žinome, kur yra ta vieta. Ir kviečiu jūs ten. Gali pasirodyti keista, kaip siekiant paslėpti nuo visuomenės sukilėlius buvo nuspręsta užkasti juos čia, pačiame miesto centre, ant kalno. Bet tuo metu ši vieta nebuvo tokia atvira ir prieinama visiems. Antrojo sukilimo metais ši vieta buvo Vilniaus tvirtovės dalis. Vilniaus tvirtovė buvo įkurta dar 1831 metais, caro Nikolajaus I įsakymu, pirmojo sukilimo metu. Tvirtovė apėmė ne tik Gedimino kalną, bet buvo ir Žemutinės pilies teritorija įėjusi, Trijų kryžių kalnas, kitoj upės pusėje, daugmaž ta vieta, kur sporto rūmai, taip pat areštinė. Visa tvirtovė buvo apjuosta giliais ir plačiais grioviais, supilti aukšti ir platūs pylimai, ant kurių buvo sustatytos patrankos. Ir visos patrankos buvusios tvirtovės teritorijoje, jos buvo nukreiptos ne bet kur, bet į miestą ir miestiečius. Nes tvirtovė buvo įrengta gintis ne nuo išorės priešų, bet buvo baiminamasi miestiečių neramumų. Gedimino pilies kalnas atrodė šiek tiek kitaip. Čia buvo irgi supilti aukšti pylimai iš vienos pusės, iš kitos, buvo suformuotos 2 užvažos, buvo įrengti parako rūsiai, tualetas, aukštutinės pilies rūmų griuvės, pirmas aukštas visas buvo užpiltas ir įrengtas arklidės, o Gedimino pilies bokštas tapo tos tvirtovės pagrindiniu postu. Gedimino pilies bokšto vaizdas šiek tiek keitėsi 1838 metais, nes ant antrojo aukšto buvo pastatytas medinis 2 aukštų antstatas. Kadangi 1839-1854 metais Gedimino pilies bokštas buvo optinio telegrafo dalis, o optinis telegrafas buvo nutiestas nuo Sankt Peterburgo iki Varšuvos ir tai buvo ilgiausia optinio telegrafo linija pasaulyje. Taigi tame antstate buvo įrengti optinio telegrafo įrangos vieta, buvo įrengtas optinio telegrafo direktoriaus kabinetas, taip pat signalininkų stebėjimo vieta. Ant kalno buvo pastatytas medinis namas, kuriame gyveno optinio telegrafo direktorius, taip pat jo pavaduotojas, buvo kanceliarija ir dirbo raštininkai.
1854 metais optinis telegrafas buvo panaikintas. Čia stovėjęs ant kalno namas vėliau buvo nugriautas. Dalis pamatų išliko iki mūsų dienų. 1863-1864 metais ši vieta taip pat buvo ir toliau įtvirtinta ir čia laisvai niekas negalėjo lankytis. Todėl čia buvo labai patogi vieta sukilėlius atvežti ir paslėpti, kadangi tai buvo tvirtovės dalis. Pati tvirtovė funkcionavo iki 1878 metų. Ją panaikinus, visi pilimai buvo išlyginti, buvo suformuotas naujas kelias į kalną, Gedimino pilies bokšte buvo atidaryta kavinė, o šitoje vietoje, kurioje buvo paslipti sukilėliai, buvo įrengta kroketo žaidimo aikštelė ir poilsio vieta. Žinoma, tuo metu, panaikinus tvirtovę, niekas negalėjo ateiti ir sukilėlių ieškoti. Pirmieji bandymai surasti sukilėlius prasidėjo tik Pirmojo pasaulinio karo metais pasikeitus politiniai situacijai. 1915 metais buvo rasti keli kaulai, 1917 metais buvo pastatytas medinis kryžius, kuris tuoj pat nugriautas. Antrą kartą kryžius buvo atstatytas 1921-aisiais, šalia įrengus lentelę, kurioje buvo išvardintos visos sukilėlių pavardės. O 20 amžiaus trečiajame dešimtmetyje šitoje vietoje buvo suformuotas net memorialas, prie kurio vykdavo ir sukilėliams paminėti skirti renginiai. 2017 metais pats kalnas atvėrė mums savo paslaptis. Prasidėjo archeologiniai tyrimai sausio 2 dieną, su pertraukomis truko daugiau nei 2 metus. Ir štai archeologai ant kalno atrado 14 duobių ir 20 palaikų. Pirmasis, kurį atrado, buvo Konstantinas Kalinauskas. Sekančius atrado vienoje duobėje Eduardą Čeplinskį, Janą Benkovskį ir Janą Marčevskį. Ką tai reiškia? O tai reiškia tai, kad kiek tą dieną buvo Lukiškių aikštėje viešojose egzekucijose nužudytų sukilėlių, tiek į vieną duobėje buvo ir metami. Ant kalno archeologai atrado 9 duobes su vieneriais palaikais, 4 duobes su 2 palaikais ir vieną duobę, kurioje buvo 3 palaikai. Archeologiniai, antropologiniai, istoriniai, archyviniai, genetiniai tyrimai mums šiandien pasakoja daug. Mes žinom tų žmonių pavardes, vardus, mes žinome, kokiomis formomis jie buvo nužudyti, o šiandien jie ilsisi garbingai palaidoti Rasų kapinėse. Jau girdėjote istoriją, kaip Gedimino kalne buvo atrasti sukilimo dalyvių palaikai. Šiandien mes esame Rasų kapinėse. Šios kapinės yra pirmosios kapinės įkurtos už miesto ribų ir tai yra seniausios kapinės Vilniuje. 1796 metais įkurtos kapinės priėmė į amžiną poilsį čia mūsų valstybei svarbius asmenys. Tai ir dailininkai, ir kompozitoriai, ir kiti visuomenininkai. Praėjusiais metais, lapkričio 22 dieną, amžino poilsio atgulė Rasų kapinių koplyčioje 20 1863-1864 metų sukilimo vadų ir dalyvių. Garbingai buvo palaidoti. Šiose laidotuvėse dalyvavo ne tik lietuviai, bet ir kitos tautos, tai ir baltarusiai, ir lenkai. Pagerbti sukilėlių atvyko ir Lenkijos prezidentas Andžejus Duda, taip pat dalyvavo laidotuvėse ir Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Gatvės buvo pilnos žmonių su vėliavomis, su palaikymu. Žmonės norėjo dalyvauti tokiame ypatingame įvykyje. Šio įvykio laukė tauta daugiau negu 150 metų. Dabar palaidoti sukilėliai Rasų kapinių koplyčioje, jos galima atvykti, aplankyti ir pagarbą atiduoti visiems. Įdomus faktas tas, kad vieno iš sukilėlių Tito Dalevskio sesers atsiminimuose yra rašoma, kad sukilimo metu Titas Dalevskis slapstėsi nuo valdžios struktūrų ir nakvodavo Rasų kapinėse. Jis yra sakęs, kad mano užuovėje yra mano brolio Aleksandro Dalevskio antkapis, o mano pagalvė yra mano tėvo antkapis. Būtent šioje Rasų kapinių koplyčioje Titas Dalevskis atgulė amžinojo poilsio. Valstybinių laidotuvių išvakarėse Lietuvos nacionalinis muziejus atidarė visuomenei parodą pažadinti Gedimino kalne rastų sukilėlių istoriją. Šią parodą aplankė labai daug žmonių, kurie vėliau po apsilankymo dalinosi savo įspūdžiais, kuriuos paliko asmeniniai daiktai sukilėlių, autentiškos fotografijos ir dokumentai. Ši paroda labai tikisi dar sulaukti lankytojų pasibaigus karantinui, tai tikimės, kad
Pagerėjus situacijai, dar iki sausio mėnesio antros dienos suspėsite apsilankyti šioje parodoje. Tegu jie gyvena per amžius, jūsų ir mūsų laisvėje.